Na, šitie posūkiai vadinami arba U-turn, arba klasikinėme ralyje, aš asmeniškai juos vadindavau hairpin. Tai yra iš esmės, kad tu atvažiuoji tam tikrą kryptimį ir tu turi užsisukti, kiek čia, 180 laipsnių atgal ir grįžti beveik priešomis. Tai tiesą pasakius, dar nesu įsigilinęs iki galo į greičio ruožo konfiguraciją. Aišku, dalies informacijos ir neturėsime, yra tik tai prieinami šaltiniai, bet kaip ir visur galioja tas pats dėsnis. Tu pasistengi padaryti važiavimo trajektoriją tokią, kad tame posūkyje prarastum kaip galima mažiau greičio. Tai yra tokiu atveju, jeigu mes turime apsisukimą ir va čia yra ta apversta U raidė, tai atvažiuojame maksimaliai plačiai, liečiamės prie, jeigu yra kažkokios tai vidinės briaunos arba taško, nu, ten priklausomai nuo vietos, kur būsim ir vėl išeini maksimaliai plačiai. Tai trajektorijų mokslas, turbūt taip reikėtų pasakyti. Per kopą kokiu greičiu gali važiuoti, tai iš esmės, jeigu tu matai, kad tai yra, kaip pasakyti, kopos ketera, tai ten yra labai aiškus greitis. Mažiau kokio užklimpsi arba daugiau kokio persiversi ir galėsi apsiversti. Tai, kaip pasakyti, nepasakysiu dabar, kiek tai yra kilometrų per valandą, nes tu kiekvieną kartą atsineši su automobiliu atvažiuodamas jausmą ir tu supranti, koks jis yra. Bet jisai iš esmės yra visiškai aiškus. Per akmenis turbūt yra sudėtinga pasakyti, kokį greitį gali prasinešti, nes jeigu tie akmenys yra tokie, kaip pasakyti, nuožulnus ir negadinantis padangų, tai nieko tokio, bet jeigu jų tarpe yra vienas pasislėpęs aštrus žudikas, tai tada tokiu atveju gali turėti reikalų. Tai turbūt akmenys yra sudėtingiausia. Na, o kalbant apie dulkes, man atrodo, kad aš esu Dakare tiek turėjęs cirko anksčiau, kad yra gimusi frazė nematau, nevažiuoju. Tai, kaip pasakyti, jeigu nori turėti cirkų, bandyk lenkti dulkėse, nematydamas, bet laiko klausimas, kada tu tą cirką turėsi. Kad jisai bus, faktas. Klausimas kada. Manau, kad šiuo metu įdomi technologija yra Audi vienareikšmiai, bet turbūt technologija galinti laimėti Dakarą yra visgi Toyota Gazoo Racing. Aš manyčiau, kad šiuo metu tai yra ta technika, kuri turėtų laimėti Dakarą. Na, jeigu mes kalbame apie greičių ruožį sustojus automobilį, tai norint kažką keisti, reikia tas detalės turėti. Visų pirma, valandą laiko tai yra jau nemažai. Ir jeigu mes turime lankstą, šarnyrą viršutinį, apatinį, vairo ar galinę traukia, apatinę svirtį ir pusašį, žinokit, visas jas atskirai keičiant, tikrai galima per valandą pasikeisti arba greičiau. Manau, kad tokį pusašį galima būtų pasikeisti, turbūt per kokių 15 minučių, tik tai, reikėtų būti, kaip pasakyti, jau įgudusių keitikų arba būti kaip minimum neblogai pasitreniravus įkeisti.